Labas, gas ir pieno žvaigždės atidaro šias rungtynes sekmadienio pavakarę Nemuno Vingių mieste Prienuose. Su jumis Rokas Krajauskas ir Vaidas Čeponis ir dvikova, kurioje liks tik viena komanda vis dar nepatikė. Rapolas Ivanauskas palieka jam erdvė žaisti vienas prieš vieną. Braunosi prie krepšio ir įveikia vienas prieš vieną. Žygimas Sargiūno kairiajame atakos krašte, Sargiūno perdavimas. Čiuonas Torhemas! Kikas. Ivanauskui vėl paliekama erdvė žaisti vienas prieš vieną. Stankevičius, trys taškai. Pirmo rungtynių pradžios Arnas Beručke. Danisevičius arčiau krepšio ir pavyksta Pauliui Danisevičiui. Dar vienas šansas prienam, vėl dvigubinama gynyba prieš Petrilevičių. Beručka, priverstinis metimas ir Arnas Beručka. Pasiviržimas dabar. Labai sudėtinga metima pataiko Sargiūnas, o pirmąjį kėlinuką užbaigė Vladimiro Konevo. Ilgos rankos, gerai šoka, aukštas. O čia gražus perdavimas Glūdičiui ir Tamsas vis gerai naudojasi Pasvalio pieno žvaigždės. Jau šeštas puolime atkovotas kamuolys. Čia greitas išpuolis Simas Jerumbauskas. Kairė ranka didina skirtumą. Keičiasi ginamaisiais Pasvalys. Rapolas Ivanauskas iki galo ir vėl primena. Perdavė Petrilevičiui, greita kontrataka, Staniulis atgal. Sargiūno tritaškis greitajame puolime yra taip. Čia puolimo taškų skirtumas. Akivaizdus Prienų ekipos šiandien puolimo. 42-40, vėl laisvas Beručka ir Beručka tiesiog siaučia šiose rungtynėse. Iš toli, kaip sakiau, pieno žvaigždės meta labai gerai. Žemė oras ir čiūvo. Taunsas arčiau krepšio, vėl po driblingo sudėtingas metimas, šį kartą pagaliau pataiko. Kučias nemirtingas, teikia tikrai daug įvairių spalvų, bet CFL čempionato kovoms. Sargiūnas iki galo. Kiaurai Karolį Guščius. Kantrai bumsi kamulio ir nusprendžia mesti iš labai toli ir Ignas Sargiūnas. Taunsas iki galo ir dar du Dominikos Respublikos krepšininko žygių skučiui. Skučias prieš Stankevičių. Čiuanas Torhemas. Dar vienas jau įspūdingas blokas, bet Arnas Beručka žaidžia. Oi, koks čia, kaip išmaudė varžovus. Išsikeitė Torhemą. Keitimasis ginamaisiais, Glūdičius deda tašką, manau, Pasvalio komandos persvarą. Sargiūnas greitai atsako taiklių tritaškių, bet laiko jau labai komanda turėtų kilti turnyro lentelę. Galutinis rezultatas 87-79, triumfuoja Pasvalio krepšininkai.